Taigi vakar buvo Apple renginys, kurio metu pristatė jie nemažai naujos įrangos, tai greitai prabėgsiu ir papasakosiu, kągi gero jie ten pristatė. Tai visų pirma, MacBook Neo, tai kompiuteris su 16 Pro iPhone procesoriumi, kuris, manau, tikrai bus tikra revoliucija, nes Apple dabar įeina į labai žemos kainos rėžį ir dar labiau tiesiogiai konkuruoja su žemesnės klasės Windows kompiuteriais. Ir taip galima pasakyti, kad tas kompiuteris biudžetinis, jis silpnas ir taip toliau, bet aš neabejoju, kad jis veiks gerai. Man vienintelis klausimas kyla toks, kas yra geriau, ar imti naują MacBook Neo, ar paimti seną MacBook Air su M1. Daugiau pristatė MacBook Air su M5, tai padidino minimalią talpą iki 512 GB ir truputį pakėlė kainą. Kaip ir nėra gerai, bet iš to išeina tas, kad M4 truputį nupigo, taigi dabar, jeigu jums nėra svarbu turėti būtinai patį naujausią kompiuterį, M4 MacBook Air galėsite pasiimti šiek tiek pigiau. Na ir taip pat pristatė MacBook Pro 14 bei 16 su M5 Pro bei M5 Max. Vėlgi šiek tiek pabrango, padėjo SSD talpa ir truputį pamažino kainą seniesiems M4 Pro ir M4 Max kompiuteriams. Ir tiek.